pavyko pirmiausia gerai startuoti. Buvom susikoncentravę, bet aišku, likau nepatenkintas antrų kėlinių, nes kaip ir mūsų aplošinėjo ten, kur mes žinojom, kurių yra stipri pusė, tai apačioj, viens prieš vieną, ir mes vėlgi visą kėlinį turėjom dvi baudas, negalėjom subauduoti. Bet gerai, kad pavyko kažkaip tai, ką mes akcentą darėm, atkovoti kamuoliai, po pirmų dviejų kėlinių mes pralošinėjom minus 12 kamuolių. O po 4-7, vadinasi, mes padarėm išvadas, kad gynyba buvo apačioj, agresyvesnė, baudavom iškart, kur negalėjom apsiginti ir apylygiai kamuolius susirinkom. Aišku, puolime ketvirtam kėlinį buvo svarbu Zacharovo tritaškis iš krašto, kur pavyko atitrūkti 10 taškų. Paskui, aišku, kažkelias atakas mums pasisekė, Dzūkija neįmetė iš pokrepšio gerų taipogų įmetimų, bet ir patys prametėm absoliučiai laisvai tritaškus kelis. Tokie akcentai būtų, ne? O dabar kalbant apie visą finišą sezono, ar komanda demonstruoja geriausią krepšinį sezoną, tas dvi pergalės išėlės tarsi tą rodo? Ar gali dar stiepsis kažkiek? Manau, kad gali, paėmus šias rungtynės, jos nebuvo idealios mum. Aišku, kaip sakau, antrą kėlinį pralošim, gal ryškiai pralaimėjome. Šiaip visą laiką tobulėt, matyti, yra ribų. Esam ir šį sezoną žymiai geresnių rungtynių sužaidę ir FIBA taurėje, ir LKL buvo. Praeitos, man atrodo, geresnės buvo rungtynės negu šitos pagal kokybę, pagal pataikymą. Taip pat sunku pasakyti. Labai ta forma sviruoja, aišku, jinai ne tiek daug sviruoja, kad labai kristų akis, bet sviravimą yra. Tadu Sedeikerskiu pasitikėt paskutinėm minutėm, tai rodo žaidėjo augimą? Nu, žiūrint, kada ko reikia, šiandien mums reikėjo užcentruotis, gerai centravo, jam pavyko, mes akcentavom centravimą prieš Sušinską ir ką jis gavo, tą sumetė. Gynybui kažkokiu labai nekrito, kad klaidų būtų daręs, nes jo problema būdavo seniau gynybui. Galia rungtynių, jeigu yra du žmonės, vienas geriau ginas, aišku, visą laiką. Jeigu gynyba reikalingesnė, rinksis, kuris geriau dengiasi, jeigu polimas, kuris geriau polo. Labai gaila, kad kovojam, visumoj kovojam 30 minučių. Ir 30 minučių darėm, vykdėm praktiškai, ką buvom sumąstę ir visai neblogai gavosi. Pradžia mūsų labai pavedė, turėjom sunaudoti daugiau jėgų ir trečio kėlinio pradžia. Leidom, turėdami pranašumą, leidom žaidėjams pajausti, įgauti savo ritmą ir paskiau viskas susidėjo į smulkių detalių. Kamuolio praradimas vidury, kamuolio prametimas iš pokrepšio, užsižiepsuojamas gynyboje ir aišku, kada komanda pajaučia, kad daromos tokios klaidos, įgauna labai gerai pasitikėjimą ir tada kitai komandai praktiškai nėra jokių vilčių. Man netgi atrodė, kad likus ten dviem minutėm, nors mes dar bandėm kažką tai daryti, man atrodo, kad jau buvo rungtynės mūsų pralaštos. Tuo labiau, kad gavome labai daug tokių kvailų baudų, kad žaidėjai turėjo suprasti, kad leidžiam kietai žaisti ir mes paprasčiausiai net laikėm. Nu, nebuvom vyriški, iš tikrųjų. Ir komanda pasirodo ant galo buvo ir greitesnė priešininkų komanda, ir stipresnė, ir taiklesnė. Treneri, 6 pralaimėjimų iš eilės, ar galima kalbėti apie kažkokią, nežinau, duobę, krizę? Kalbėti apie krizę, viskas vyksta lygiai taip pat kaip ir buvo. Truputį galbūt vidinė nuotaika tokia blogesnė dėl, ne tik dėl pralaimėjimų, bet dėl to, kad turėjom keletą žaidėjų sirgo rimtai, turėjo traumų. Ir visi žaidėjai, kurie visumoj sirgo ar turėjo traumas, jie po jų neatsigavo iki galo ir visiškai kitaip žaidžia. Nes dabar turime visuose pozicijose. O kas gal galite vardinti? Kas? Nu, Stilianu, sakysim, jisai praleido mėnesį laiko. Nu, pradėjo liktai varžybas gerai, bet paskiau jisai pavargo. Paskiau Peti Peri
jam skauda klubą ir šlubuodamas, jeigu matot, jis visą laiką vaikšto. Vis tiek mums trūksta jo, kaip jisai žaidė prieš Lietkabelį ir Karaliaus taurė, tai buvo visai kitas žaidimas. Bet kada jis dabar toks, sakysim, žaidžia 30-40%, mums jo trūksta. Paskui Pietelevičius persirgęs, praleido daug laiko, praleido varžybas, praleido ir jis nu, neįgauna to, jis prarado aplamai, man atrodo, tą visą ritmą tokį savo žaidybinį. Nu, ir va, viskas susideda, viskas ne visumoje, bet iš mažų smulkmenų. Tai vat, matėt ant galo, buvo lygus žaidimas, užspaudėm didelį po krepšių, numetė mažiuką, įmetė. Paskui mažiukas veržėsi iki galo ir mes jį sustabdyti nesugebėjome. Nors jis eina pro 3 ar 4 žaidėjus, nu, tai vis tiek galima jį padaryti baudą dar ką. Nu, tai va, tokie dalykai ir žudo paskui žaidėjus. Ir patį žaidimą. Ačiū gal šiam kartui. Dėkui. Tikiuosi, dar liko 3 ar 4 varžybos ir mes stengsimės taisyti tą reikalą. Dabar 3 varžybos turim namuose. Šiauliai, Pieno žvaigždės ir Juventus. Ir išvyko į klaivę. Nu, aišku, visos komandos yra formoje, gerai žaidžia, visos komandos demonstruoja tą tikrą krepšinį, bet mes irgi galim tą krepšinį žaisti, tik tai mums reikia nedaryti tų smulkmenų, kurios mus priveda prie tokių varžybų kaip šiandieną.